Labas rytas, aš kaip visada tradiciškai kavinukiai. Tai va, kapučino ir kažkokią bandelę. Kažkaip apsiniaukė, šiek tiek krapnuoja, nu bet tarp kalnų esam. Tai jau visai natūralu, kad oras jau nebe toks, šiek tiek pasikeitė. Pasižiūrėjau, man atrodo dabar reiks įveikinėti kalnų perėjas, nes čia realiai aplinkui vien kalnai. Tai matysim, kaip šiandien seksis. Gali būti sunku. Matysim. Pirmą papusyčiaujo. O dieve, kaip skanu. Labai skanu. Dar vienas dalykas. Ispanui prie bandelių pateikimo rytais kavinukose visada duoda įrankius. Visada. O jau piligrimai. Jau eina. Ir šitie kiniečiai. Tai praktiškai irgi sutikau didesnę procentų dalį, apskritai visos tautybės yra labai daug kiniečių, eina šitą kelią labai daug. Aišku, yra ir iš kitų užsienio šalių, taip kas kart, bet labai daug kiniečių. O jūs matot, pirmą kartą žiedę tokį bokštą matau išties. Nu ką, visi traukia, laikas ir man įdėt. Tikslas atsidūrt kuo arčiau Santiago šiandien. Lygiai tiek taip pat kaip ir vakar. Pasižiūrėsim, kur sumontuosim, pasižiūrėsim, kur gausim štampą. Reikia įdėt. O geras iš vakar, Olandai, tie patys. Buen camino, we will see each other in Santiago. Tuo pačiu maršrutu varo, geras. Antrą dieną susitinkam iš eilės, eikstu savo. Ir, nu, aš jos pasivysiu tikriausiai, nes vakar mes lenkiamės pirmyn atgal, žodžiu, dar daug kartų susikirtom. Sakė, nakvojo albergiai, kur vienam kambary 4 žmonės, sakė, vienas atidaro duris, kitas langą uždaro, kitas vėl atidaro. Sakė, labai nepatiko, nu, žodžiu, sakėm, susitiksim Santiago. Jeigu jis norėtų, jau eina suskiečiu, nes jam karšta. Ką jis daro vėliau? Dar dabar tikrai nėra karšta, žinokite. Aš manau, tokia diena, kai vakar turėtų būti šitiem piligrimam, einantiems pistiems, tikrai sudėtingesnė. Į kalną, nuo kalno. Tai va. O čia va dabar jau kilsim į kalną. Kol kas dar nusileidžiam šiek tiek, bet šiandien kalno nudiena. Bus. Va, tie Olandai per asfaltą atvarę. Geras. O aš va. Bet ne, pas juos sunkesni tikrai dviračiai. Jie čia tai gerai, kad jie čia nevažiuoja. Aš dar galiu. Kamina taip ir eina, nes dvirtakio vatreliai, va ten tiesiai ir važiuoju. O man čia, nai. Kol kelias skaidosi, aš važiuoju va taip. Jeigu jo šalia būtų, važiuoju tada asfaltą, kaip buvo vakar, ten už vakar. Bet taip, drąsiai galima ir čia. Nu, lauk šiandien gražus vaizdai, kalniukai. Matysim, ten pasižiūrėkit, koks oras. Viskas. Jo dūmoj kažkokioj. Nu, jūs įsivaizduojat ir vėl išlindo. Čia tikriausiai pirmi žmonės, nuo kurių nebandau bėgti. Ir su kuriais man visai patinka ir pabendrauti ir panašiai. Nes šiaip aš vengiu būriavimuose. Man patinka labiau vienai.
nieks manęs neskubina ir panašiai. Kažkaip, nu, pats savo toksai jau labiau varijuoju viską, ką gali. No, I have Fanta in my back, yeah. You want a piece of cake? That cake? I don't know. If you don't want to. Oi. I don't know. Is this your name? Yeah. Yeah. Like, okay. And what flag was it? Lithuania. Lithuania. Oh, Litouwen. Litouwen. Oh, Litouwen. Yeah. Okay. Litouwen. Zeg dat dan. We say Litouwen. Okay. Wow. Okay. You have everything, I think. No, we have not everything, but we have a little. Orlando. Woo! Another side. Wow. Žodžiu, pavaišino mane tortuko olandai, jie važiuoja kamino keliu nuo Olandijos. Eina savo, tiek štampų turi, eiktų savo, nu gerai, jie varo tikrai, jau jie išvažiavo. Jie sakė, kad šiandien ir toj turiu gauti per paskutinius 200 km du štampus, dviejose skirtingose miesteliuose, tiek šiandien, tiek toj, ir tik tada Santiago jau pačiam gausiu jau tą paskutinį šitą štampą bei tą diplomą, tik tokiu atveju, kiek supratau, tai taip ir padarysim, šiandien paimsim tada du miestelius, tai gerai, kad pakalbėjom, tai tikrai smagu žmonės, smagu sutikti kelį, manau, dar susitiksim, reikia ir man jau judintis, sakė, turėčiau pasiekti rytoj vakare tą Santiago, toliau varom į kalnę. Va, pasimsim štampuką Villa Franca tada. Ir kokiam dar miestelio. Dabar jie tokie visi mažesni bus. Šiandien rytoj skirtumo didžiulio nėra. Tiesiog prie progos. Tam miestelį gausim štampą tarp kalnų įsikūręs, va. Štampuką gavom, irgi klausė ispaniškai iš kur. Tai ispaniškai ir atsakiau. Wow. Tai va, žiūrėkit čia dar. Nu kaip ten gražiai einam, pasižiūrėsim. Vienas gražesnių vaizdų matytų per šią kelionę. Pasižiūrėkit. Kaip čia viskas gražiai pasatvarkyta, padaryta. Geras. Šiandien važiuoju be šalmo todėl, kad visą vasarą atvažinėjau su šalmu ir atsibodo. Pavargo mano galva, nuo to šalmo išties jau viskas. Kas grinai tokiais kažkokiais keliukais tarp kalno. Čia va po tiltu šitas geras. Šiuo net batukus turi geras. La. Ola. Su saulės panelio ant galo. Taip per kaimukus į viršų ir kylo. Labai įdomus kilimas. Tai kyli, tai leidės tarp kaimelių. Dar tokių nevariau. Čia, pavyzdžiui, irgi yra ženklai. Čia va pėstiesiams, čia dviračiams. Tai praktiškai šiandien šiek tiek bijau čia lyst, nes pata vėl bus taip, kad haikinsiu. Manau, važiuoju dviračiu. Plus, šiaip atviresnės vietos yra dviračių, daugiau matai, o jie miške visada būna.
Tai va, nu žodžiu, čia dabar kilau, kilau, einu savo. Čia taip ledės kylį ir atrodo, kad niekada nepasiksiu tas viršūnės. Bet turim nemažai jau, gal kiem 5, tai neblogai. Jaučiu čia varo. Nes nu tol, kas leistis vėl, vis tiek kilimas yra. Tai va, einu savo. Reik pauzą padaryti. Gerai, bent jau netaip karšta šiandien, debesiukų yra. Bendram 720. Ir vėl olandai, kai mes čia susitikom. Vis susitinkam su tais olandais. Laukia autobusą. Sakė, kad neįmina į kalną. Ten važiavo kažkas žmogus. Sakė, padės autobusą išsikviest, paims. Užvieš ant kalno. Nes vyrui ten kažkas irgi su sveikata nėra 100% gerai. Negali varyti taip visiškai jau. Tai jo, sakau, vėl susitiksim. Ir šiaip jo, čia ar pėsčiųjų takų eini, ar dvirko yra reikalų išties. Dabar ganėtinai statu reikia pasivesti. Jau šiek tiek atsibosta tas įkalnės. Ištisais. Visas dienas, nu praktiškai visas. Bet dabar tokios ilgos jas. Nes jiem vietinis susistabdė. Ir sako, jūsų svoris tiesiog per didelis šitiem keliam. Nes pavyzdžiui, kitai dviratininkai, kuriuos mačiau, ne taip varo. Niekas taip dar nevaro. Su visais daiktais. Tiek off-road'ų ir panašiai. Mažiau pas kitus daiktus. Mažiau pas kitus žmonės daiktų. Va, statumas. Nu, GoPro nepertikė, tikrai jo. Bet veduos. Bet jau mes kylam, šiaip jau netoli atrodo viršūnė. Čia dar teks. Visą rytą. Kėlimas. Daugiau nei pusė dienos bus kilimas. Manau, jau pradėjo saulė šildis karštą. Visur šlapė. Šitą... Nu, man dar va toks statumas liko. Liktys kaip ir viršūnė. Norėtųsi nusileidimo jau. 4 valandas kilimo jau. Bet buvo patikankamai normaliai. Dabar sustatėjo viskas labai aukštai jau. Ten mačiau, bandė dar pamintą atvaro kažkas du, bet be daiktų irgi vedas jau. Jo. Aš šiaip labai gražu, bet aš jau vedas čia šiek tiek to tokio, 12-16. Kažkas tokio ir labai ilgas. Va tame esmė, kad realiai mano greitis vedantis yra 4, aš kaiminu būna 4-5, tai tiesiog neikvoju tos energijos, dar prireiks. A, va, čia va, irgi vedas. Kažkas gyvena su tokiais vaizdais kasdien. Ir va čia susikerta vėl pėsčiųjų takas su mano klausimas, koks buvo pėsčiųjų takas. Tikrai būtų buvo įdomu. Bet savo atidirbau irgi. Šiek tiek minio, šiek tiek stumios. O ten pėsčiųjų, man atrodo. Tiesiog, o taip, palaidi šunis vilkšiniai. Ispanijoje dažnas atvejs. Pavargo, kol iškilo.
tikrai. Gražu. Wow. Tiek kalnai kitokia nei Alpės. Labai daug medžių, žalumos, krūmų visokiausio. Kažkaip vis tiek pridedat kitokį kažkokį vaizdą. Ir vis tiek labai gražu. Viena pusė taip atrodo. Kalnų miestelis, visokios suvenyrai. Vaišės, suvenyrai vėl, visokio šmutkių yra. Oho, varo, pažiūrėsim tikrų. Toks stilius. Dviratininkai ir vyra. Šitas grandinis, tai man baisi nepatinka. Pasižiūrėsim, čia važiuoja. Visą laiką krataisi žodžiu. Tas biškelį nelabai. Kita pusė. Einu savo. Pagaliau, žiūrėkit, ten statulą dar kokią. Piligrimas. O. Hū, ir ten kokie vaizdeliai. Nu, dabar šiek tiek leisimės, bet po to gali būt, kad vėl kilsim. Šiaip tenai labai gražu. Toliau kylam. Čia įdomiai padaryta. Įkalnės. Aš dabar bandysiu pasiekti tą triecę stelą. Ar 15 km. Na peklam. Atkapojau. Dar atkarpa. Čia mašina, taip žinokit, beveik nevažiuoja. Jie šiaip visų dienų nuovargą jau jaučiu. Nu ir čia visada įkalnio kažkaip. Pagaliau. Šalmus jau leidžiantis. Aš galvojau, mes leisimės, bet dar čia tiesiai visą laiką važiuoju, čia dar gali pasivažinėti ant kalno. Šiaip to smagu iš ties. O dar nesivažinėjau, čia ilgai viršui nesubuvus, nes visus kalnų perėjos, kurias buvau pravažiavęs prieš tai, tai aukštyn žemyn. Tai va. Olė, mano tas bus miestelis dabar, iki kurio leidžios. Tai smagiai nusileisim toj. Tada toliau varysim. Bus dar kalnų, kaip matau. Jo, dar bus sukilimo. Oi, nusileidau nuo to kalno. Žodžiu, nusileidau. Tai aplenkė gal kokios iš viso 5 mašinos. Ne, nebuvo baigų, nieko. Tai va, reikia štampuko. Tą miestelį pradėjom kilt, čia nusileidom. Visai gerai. Varom. Nu va, gavom štampelį antrą šiandien. Tai ir dar rytoj du. Ir tada tikriausiai trečia jau tam sutiekia.
kažkaip dingo jėgos dabar. Susiradu už tam fainamės tokią žodžių kabinukę. Tiesiog eksprontu visiškai. Čia va laukia gali sėdėti, yra dvi razėtės ir užsisakiau maistuko, įsiduojat 8 eurai. 8 eurai. Nu, pavalgom. Viskas sumantavau, skaniai ir pavalgiau. Judam dar toliau, paminsim 7 km. Viskas gerai. Į Santiago apie 115, 120, maždaug daugiau, mažiau. Rytoj turim pasiekti. Užsibukinau nakvynę tenai. Tai vieną naktį tikrai Santiago, po to matysim. Kimbam dar į milimą. Čia publikos pilna prisirinko. Nu kaip pilna.